Ne vienerius metus besitęsęs nesusikalbėjimas tarp Lietuvos futbolo federacijos prezidento ir generalinio direktoriaus persikėlė ir į naują kadenciją. LFF šiandien pristatė savo naują rėmėją, tačiau nesukonkretino nei kiek rėmėjas skirs pinigų, nei kaip tie pinigai bus panaudoti. Neiškumo pridėjo ir tai, kad prezidentas Julius Kvedaras, dėstydamas savo poziciją, įsakė, kad ta neaiški pinigų suma keliaus visoms Lietuvos rinktinėms ir akademijoms. Naujasis generalinis direktorius Edvinas Eimontas, pristatydamas naujus rėmėjus, kalbėjo tik apie nacionalinę rinktinę. Šiandien turime gerą žinę futbolui. Pirmoji tokia rimta kregždė ateinančio ciklo pasiruošimui, kuri gelbės nacionaliniai rinktiniai, tai yra pasirašoma šiandieną sutartis su didelė Vokietijos kompanija CERAM. Tai nėra trumpalaikė sutartis, tai yra ilgalaikė sutartis. Dar visai neseniai buvęs LFF prezidentas Liutauras Varanavičius viešai ne kartą yra sakęs, kad rinktinės pasiruošimo sąlygos yra tobulos, o rinktinės žaidėjams trūksta tik gulbės pieno. Panašu, kad gulbės pieno rinktinės futbolininkai negaus ir dabar, tad kokią naudą iš to gaus geriausi mūsų šalies futbolininkai, taip ir lieka neaišku. Nereikia gal taip sakyti, kad kas trūksta, niekas čia gal netaip įsireiškia, gal netaip pasakė, bet paprasčiausiai tiek rinktinės žaidėjai gaus, tiek akademijo mes galėsime gelbėti, jeigu dar mums pavyks įkurti Lietuvoje. Ir čia bus bendram futbolui naudą. Nereikia išskirti nacionalinę rinktinę ir jaunių, vaikų jaunių futbolą, nes šitie pinigai mes tikimės, kad pagelbės tiek vaikų jaunių futbolui, kūrimo akademijų turiuomenį, tiek nacionaliniai rinktiniai. Nes kadangi patys žinot, išlaidos yra nemažos, kadangi reikia mokėti ir premijas, reikia, mes mokame žaidėjom dar vis įvairias už suvažiavimą, lėktuvo biletai taip toliau, tai čia sudaro nemažos sumos ir čia bus ženkli pagelba tiek nacionaliniai rinktiniai, tiek visom rinktiniai. Sakykit, čia jūs buvo tas žmogus, kuris atvedė juos į Lietuvą ar kažkas kitas? Nu, čia mes bendrom pastangom, kodėl aš galiu pasakyti, mes bendradarbiaujame su Vokietija labai daug metų ir rytoj taip pat skrendame į futbolo Vokietijos federaciją pasirašyti dėl trenerių keitimosi, dėl rinktinių keitimosi, sutartį su Vokiečių federacija, taip kad aš negaliu sėdėti čia to tanpičių, man jų ir nereikia. Minėjot, kad jie yra vieni tik iš trijų rėmėjų, kada bus pristatyti tie kiti du? Yra du pasirašymė, du, bet mes reiškia, jie kaip ir yra. Cimeris yra medicininė įranga, kad kažką minėjau, mes planuojame atidaryti Vilniuje stadione tokia pat panašiai kaip Kaune. Tai jie aprūpins visą šitą, mes pasirašėm tą sutartį. Yra įrangos, jie ženklę sumą nuperka, medicininį įrangą, ne finansinį išraišką, bet jie nuperka visą šitą kaip Kaune. Ir yra dar viena taip pat medicininė vokiečių firma, kuri irgi taip pat medicinė viską įranga, kas yra reikalinga tiek nacionaliniai rinktiniai, tiek visom jaunių rinktiniam. Grįžtant prie tų, ne apie juos vienus kalbant, apie tuos visus tris rėmėjus, mes vėl kalbam apie 300 tūkstančių eurų per metus? Ne. Čia visai ne tie ir nepainiokit, čia tikrai ne tie visai, čia visai yra atskiri. Čia su jūsų tais parašymais, su visokiais iškraipimais. Bet tik jūs pats taip sakėt. Tai aš sakiau, bet reiškia, yra paprastas dalykas, kad jūs tik išgazinote žmonės ir sako, mes, jeigu čia taip Lietuvoje mumis traktuoja, tai prašo, tai mes nelabai norėsime čia ir eiti. Taip, bet jūs neatsimant savo žodžių, kad sakė 300 tūkstančių eurų per metus? Yra, aš nekalbu apie pinigus, jūs klausėt pas šitų žmonės, prašome jų ir klausti, jeigu jie jums pasakys, kokios yra sumos, tai prašau, bet aš dar kartą kartuoju, jūs matysit viską, nes mumis tikrina tarptautinė Deloitte ir Touche organizacija. Ir reiškia, jis bus viskas juodo ant balto, tiek mūsų puslapyje, tiek bus visose ataskaitose. Gerai, dabar apie jūsų naujas pareigas. Labai pasikeitė darbo pasikeitimas per tą mėnesį? Aišku, pasikeitė. Dabar daugiau susitikimų, daugiau jau teko būti ir su Telšių meru, teko daug susitikti, teko suspręsti daug problemų dėl vaikų jaunių futbolo susirinkę, buvo visi treneriai ir futbolo mokyklų direktoriai. Labai dabar užimtumas didelis, bet aš tikiuosi, kad kaip sustiguosim viską, jis lengviau viskas.
pasirinkot viceprezidentu Levinską. Šiaip tai Kauno futbolo situacija nėra tobula. Kodėl pasirinktas žmogus iš federacijos, kur nei vieno profesionalaus klubo nelikė? Dėl to, kad U19, jūs vienas dalykas, futbolė žmogus yra, aš nežinau, net tiksliai nenoriu sumeluoti, bet yra nepaprastai daug metų, nuo tarybinių laikų. Futbolo žmogus yra, nežiūrint, kad nėra komandų, yra labai gerbiamas Kauno mieste. Su jo kiek teko kur ką nueiti, kuriant akademiją, niekur nebuvo niekas atsakyta šitam žmogui. Antras dalykas, kai žinot, mes vykdysim U19, mums reikės organizacinio komiteto pirmininko. Tai mes jį paskirsime šito Kaune organizacinio komiteto pirmininko, kad jisai vaikščiotų pas miesto valdžią, kad jisai susitartų dėl visų, kas reikalinga šitų varžybų pareginimo. Taip, kad jis yra gerbiamas labai žmogus Kaune ir vien už jo nuopelnų mes ir paskyrėme, ne aš paskyriau, paskyrė, prabalsavo vieningai visas vykdomasis komitetas. Truputėlį apie Vilniaus mėgėjus. Vilniaus apskrities futbolo federacijos klubai viešai kreipėsi jūs dėl gazdinimų, dėl šantažų, ne. Dėl teisėjų. Kokia jūsų pozicija? Neturiu aš jokio kreipimosi. Čia kažkur tai jūs ne to adresu gal negavęs, aš nei vieno jokio kreipimosi. Vos prieš mėnesį prezidentu tapęs Kvedaras žadėjo į Lietuvą iš Vokietijos rėmėjų atvežti 300 tūkstančių eurų, iš kurių 25% reikės kažkam gražinti. Šį kartą Kvedaras pažadėjo, kad jokių procentų niekam gražinti nereikės. Aurimas Budraitis, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus Vilnius.